I mean, we continue with bad games, so again, we play without those basic teams and talk defensively. At the moment, we are far away from that level. What Ritas play, what Hapoel Jerusalem play, even Aris. So I still think that we have a very good team, good players, but obviously that we are not playing good. So it's always about coach. I must see what I'm doing wrong, and we must react somehow fast, because you know games are going, and we are not improving. Even we don't make any step forward. Bad game again, same like against Aris. Even that game against Hapoel was even a little bit better. But like I said, I still think that we have good team, good players. But me as a coach must see what is wrong. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sakė, esam blogą atkarpą, žaidėm šiandien be pagrindų, ypač gynyboje, esam šiuo metu toli nuo to krepšinio, kokį norim žaisti. Treneris sakė, vis dar tikiu, kad turim labai gerą komandą, gerus žaidėjus, bet akivaizdu, tiesiog, kad nežaidžiam gerai, tokias situacijas viskas susiveda į trenerį, kažkaip turim reaguoti greitai, nes rungtynės eina, o mes nededam to reikalingo žingsnio į priekį. Talking about the opponent a bit, today Rita seemed to create a lot of points from Tubelis situations, whether directly Tubelis scoring or Tubelis, you know, swinging ball and then them getting open shots. Was this something that you expected before the game, or was it a bit of a surprise, let's say? I don't agree with you, so I must watch the game. So he scored some. He made two threes after that unnecessary help, and after that bad communication on pick and roll. So he scored 14 points. Those two threes is not about it's about what you are talking. But I agree with you that we played terrible defense. We didn't defend one on one, and you know, like we didn't control the rhythm of the game. Klausimas buvo apie Ąžuolo Tubelio žaidimo polimetrą, jis sakė, kad jis pataikė ten porą sudėtingų metimų, pritariu, kad gynėmės prieš jį blogai ir šiandien nekontroliavom to rungtynių ritmo. Lastly, just about the players that you're missing from the lineup. I mean, we know Justin Briggs is out for quite long time. Can you share maybe latest update on Lavrinovičius and Stepanovic also? Well, Lavrinovic is out for sure, like I don't know exactly, but he will not play those next games. Stepanović, we will see how it's situation day by day. Maybe he will play, maybe he will not on Tuesday. We will see. Klausimas buvo apie traumuotus komandos žaidėjus. Treneris sakė, kad Lavrinovičius dar artimiausių metų rungtynių nežais, o Stepanovičius situaciją stebim kasdien. Galbūt jis jau žais artimiausių rungtynėse, bet galbūt ir ne. Smagu, kad rungtynės laimėjom išvykoj per gynybą. Nesisekė mums daug kas polime, gal ir kažkur sprendimai vėlavo. Gal mes kaip treneriai neįvedėm žaidėjų į teisingą mintį polime. Čia šitos dalykus išsiaiškinsim, bet esmė, kad žaidėjai atkentėjo gynyboje šiandien. Ir žinom, kad sunkios rungtynės bus, jos tokios ir buvo. Gal rezultatas šiek tiek apgaulingas. Mums labai patinka tai, kad neturim lengvų rungtynių pačioj sezono pradžioj nei vienų. Tai žaidėm jau turbūt, kiek mes žaidėm, 5 ir visos jos buvo sunkios, tai man tas labai patinka. Manau, kad tokiu būdu mes greičiau įeisim į tą, ką mes norim, į tą geresnę formą. O šiaip tai apie bendrinus rungtynės, tai komandinė pergalė, nieks per daug turbūt neišsiskiriam polime, bet išsiskiriam kartu žaisdami gynyboje. Kalbėjot apie mintį polime, tai žiūrint rungtynės iš šono, aišku, labai matėsi, jog, sakykime, Ąžuolas Tubelis ne tiek per savo taškus, kiek tiesiog sukuria mus komandos draugam, kai jam įvedamas kamuolys, jį iš karto dvigubina, kartais ten trigubina varžovai gynybą. Sakykime, ar tai ir buvo
pagrindinė mintis, matant tos nuostolius 7-bet Lietkabelio priekinį liniją? Taip, prieš rungtynės buvo toksai labai didelis akcentas duot kamuolį į vidų. Nesam dabar geriausiame, kaip pasakyt, pataikyme iš tritaškio zonos, varžovai tą mato, jie tikrai spaudžiasi, mes tikėjomės tų dvigubinimų. Turim čia geriau perskaityti situacijas, mes kaip treneriai turim geriau išaiškinti turbūt. Ir kai kur tos kantrybės dažniausiai trūksta ir tiek, ar su pakirtimais kažkur dar yra tų nesklandumų, bet taisom viską diena iš dienos ir džiaugiamės, kad turim tokias visas rimtas komandas, rimtus varžovus, tai geriausia terpė, kaip sakyt, tobulėt. Irgi dalį paminėjot, jog aišku, tas procentas tiesiog nėra galbūt pats geriausias, bet irgi prieš rungtynes žiūrėjau, jog Rytas apskritai, sakykime, šioje labai ankstyvoje sezono stadijoje yra mažiausiai tritaškių išmetanti komanda lygoje po 21, berods, jeigu atmintis neapgauna, šiandien irgi pamatėme tik 15 tritaškių. Tai turiu tiesiog paklausti, ar tai tiesiog žiūrit, sakykime, į varžovus ir kaip geriausia atakuoti juos, ar tai galbūt irgi dalis naujo Ryto veido, mažiau tritaškių, daugiau taškų iš vidaus. Manau, mes turim jėgos baudos aikštelį ir tą norim išnaudot. Tik tai visą laiką komandai polime reikia to balanso, kuris labai gerai angliškai vadinasi inside-outside, įvedam į vidų, išsimėtom į išorę, metam geresnius metimus, galbūt kažkur ekstra pasas, galbūt vėl prametimas gali būt, lipimas ant lentos. Tai yra tas balansas, kurio norisi visą laiką, aišku, varžovai irgi ruošiasi. Lietkabelis yra labai geri gynyboje su rankomis, tą žinojame, kad daug tų deflectionų daro. Po dviejų kelnių turėjom 5 tik klaidas, pabaigėm su kiek daugiau, bet sakau, visus nesklandumus polime tikrai turiu pagirti komandą už pastangas, už koncentraciją visas 24 sekundės gynyboje, nes Lietkabelis yra tokia komanda, kurie baudžia paskutinę 6 sekundės už kažkokį pramiegojimą. Tai tose vietose buvom tikrai, tikrai geri, solidus ir tritaškių gynyba. Neleidom varžovom įsišaudyti, ypač jų pagrindiniams snaiperiams, Kovliarui ir Rupštavičiui. Čia nėra taip lengva jo sustabdyti namų rungtynėse. Žinom, kiek fanai jungiasi po tų tritaškių, tai norėjom to išvengti ir, manau, daugmaž išvengiam. Kalbant galbūt labiau apie individualius pasirodymus, aišku, turbūt nenorėsit labai gal daug išsiplės, bet apie Martyną Paliukieną, kiek malonu kaip ir treneriui turėti tokį žaidėją komandoje, kuris, na, vėlgi sakau, žiūrint iš šalies, atrodo, nėra mismečas niekam gynyboje, nei po krepšių, nei perimetre. Martinas duoda daug, aišku, visi mato jo gynybą, visi vertina, mes džiaugiamės, turim tokius fanus, kurie supranta jo tą darbą, matėt paskutinėse namų rungtynėse, kaip sutiko Martyną vietinė publika, tai tos pačios fanų audros mes tikimės ir ateinančiose rungtynėse BCL'e su Lenkų komanda. Kviečiam, naudodamasi progą, kviečiam juos ir tenai pasirodyti, kažką sukurt panašaus, ką darėm paskutinėse namų rungtynėse, o Martynas ne tik gynyboj duoda. Taip, kažkur rizikuoja gal varžovas su juo gynyboje, bet tada mes turim kitų opcijų ir Martyną išnaudojam. Ir pabaigai Ignas Argiūnas pirmosios rungtynės su Ryto marškinėliais, galbūt tiesiog keletas žodžių apie Igną ir kokį jį matote treniruotėse po traumos? Pirmą savaitę jo su kontaktu, žinom, koks jisai žaidės, labai laukiam, džiaugiamės, kad jį jau galėjom šiandien paleisti, tikrai dadės mums įvairumo, išplės, aštrins, kaip ir visa komanda, Ignas turi pradėti nuo gynybos, tą mes akcentuojam kiekvieną dieną ir kai jisai pradės nuo gynybos, kas ten žino, gal užsidirbs tą, ką Martynas jau užsidirbo starto penketo vietą.